vis tiek reikia viską daryt. Tai neeilinė pamoka, tai dabar ką, baigėsi pirmas mėnesis, tai visada primenu, čia yra laisvas formatas, ne, čia nėra kažkokių temų, nebent jūs sugalvosite, tai čia galima eit labai giliai ir toliai, ne, jeigu tik norite, bet šiaip skirtas visas laikas dėmesys jums. Mano kažkokiam idėjom, jeigu jos būna, tarkim, va dabar galiu va tokį mini įvadą padaryti. Tokia svarbi info. Aš ant jos buvau pataikęs, susijęs su mokymais. Tai, pavyzdžiui, gal jūs tą rinką gal nelabai žinot, tarkim, mokymų, ne, bet suprantate, ne, kad visi verslai, parduoda tai, ką žmonės nori. Visi verslai. Tas pats ir mokymai, ne. Dažniausia parduodi, ką nori žmonės, tada, kada, yra pirmas tikslas, sakykime, pinigai, ne, kaip pavyzdys. Ir aišku, daug labai didelių projektų, kada jau parduoda ne ką nori žmonės, o ką reikia žmonėm, tada jie tampa didžiuliais, ne, platformos mokymų, universitetai, daug visokių dalykų. Bet jeigu liesti, taip sakykime, paprastesnį tokį lygmenį, tokį socialinį reiškinį, tai labai įdomiai dabar pastebėjau, koks dalykas yra. Yra dabar visokie trendai, ne, ten reiškia psichologija, ten visokie dalykai ir taip toliau. Ir dabar atėjo psichologija kartu su psichiatrija, psichoanalitika, neurofiziologija, atėjo prie tokio jau įrodymų mūsų žmogiškų reakcijų, poelgių ir pravedimą paralelių, kaip atitikment su mūsų ten hormonais, su mūsų fiziologija, mūsų patirtimi, kur nereikia labai taip jau slaptai ir sudėtingai 5 metus vaikščioti pas psichologą, kad sužinoti, kad 5 metų kažkas tave nedamylėjo ar tu neturėjai vaikystėje dviračių. Ir dėl to tu dabar ten nelaimingas ir taip toliau. Ir atėjo prie tokių paprastų sprendimų. Ir aš galvoju, aš kaip toks žmogus, ieškantis realaus rezultato, aš galvoju, super. Ties to ir galėsim baigti. Ir kažkur judėsim toliau. Ne kažkokia, tai nežinau, gyvenimo laimė, gyvensim 100 metų, realizacija. Bet ne. Visi tie pardavėjai, yra toks rusiškas žodis geras, jeigu išversti infočigonai, tarkim, kur pardavinėja tiesiog, kad parduot, jie surado naują temą. Žinau dabar, kaip psichologija, kadangi jau tapo, sakykime, psichiatrija, neurofiziologija tapo jau mokslu, tai jie surado kvantinę psichologiją. Tai reiškia, kodėl? Vėl, kad būtų negalima paaiškinti, kad moteris, ypatingai moterims, dažniausiai tokia auditorija, nes jūs daugiau dvasingesnės moteris, jums jautresnės visom tom temom, aišku, ir taip klientai, ir dabar kvantinė psichologija, žinai, ir tada galvoju, ką čia tu turi dar 10 metų, ir tu pardavinėjai. Ir ten visiškas absurdas, ir aš galvoju, turbūt tai niekada nesibaigs. Buvo kažkokie Kašpirovskiai ten, burtai, ne, vėjo dievas, saulės dievas kažkas, ne, po to dar kažkas, ir tai nesiliaus. Nes žmonės, o čia turi svarbu, prie ko aš vedu, jūs turite skirti, kas nori realiai rezultatų, o kas nori tiesiog pramogauti. Pramogauti. To, kad realius rezultatus, žmogus gali siekti jų tik tais nepatenkintos, kas yra. Ir aš noriu papasakoti tokias 2 temas, susijęs su to, tokia kaip įvada, bet bus įdomu jums. Paralelės prarasit savo gyvenime. Tai pavyzdžiui, viena iš tokių temų, neaišku, juokinga, ne, kad tokia, kad vyras, jeigu im santykius ir, sakykime, tas toks irgi trendas, dar aišku, posovietiniam tam daugiau, Europą ir Amerikų ten tokia lygybė, bet irgi, tai reiškia, vyras uždirba daugiau tada, kada jis daugiau neša moteriai. Žino tokį dalyką. Kur jam dar nešti. Bet tai taip, bet jaunos tos visos tokios, nevadinsiu jokiais žodžiais blogais, ne, moteriškaitės, jos pradėjo manipuliuoti, reiškia, kuo daugiau tu atneši savo moterį, tuo daugiau tai ten ir Dievas duos, ir tau visatą atsiūs, žodžiu, kad patimam, ir man visada taip, jūs iškart galite sijuoti, jeigu žmonės taip kalba, ir vyrai kartais irgi įtiki tokius dalykus. Visada reikia pabandyti logiškai paaiškinti. Ne viską gali logiškai, dėl to aš ir paminėjau, kad neurofiziologija atėjo prie logiškų paaiškinimų ir tada nugrybavo žmonės jau kvantinė psichologija, bus paskui kokia nors ten turbulencijos, ten, nežinau, Plutono, marsianių, ten, nežinau, kokio nors nesąmonė prigalvos. Sakralinės žinios ten žodžiu. Tai, žiūrėkit, kur fokusas, ten energija, ten rezultatas. Ar gali būti daugiau pinigų pas vyrą, kuris galvoja, kaip patenkinti savo žmoną? Tik galvo fokusas, žmona, kaip jis defokusuojas. Jis turi galvoti biznis, tada kas lieka, dažniausiai užsiimi labai daug.
Suprantat? Tai čia labai svarbus aspektas. Toliau, dar ne viskas. Būna taip, dabar čia aš paliečiu moterį, kad jinai praras visada. Aš nekalbu dabar, kad ten barakūdas ar kažkokios, jos tik nori iš vyrų pinigų, čia visi tą temą žinot, nenoriu. Aš kalbu apie tokius principinius dalykus, kad jūs nepasiklystumėt. Toliau, sekantis įdomus dalykas. Sekantis įdomus dalykas, kad reikia nepamiršti. Vyras yra kaip sakyt, tikslų, sekėjas, nesekėjas, kaip čia, siekia tikslų, genetiką niekas nenuliavo, dominavimą nenuliavo. Ir žiūrėkite, kaip įdomu. Kuo daugiau jis įtiki taip, kad ten žmona reikia, kad būtų laiminga, tuo jis mažiau uždirbs. Garantuotai, paaiškins paprastai. Žiūrėkite. Yra mūsų psichologija. Paprastai imsiu ne instinktai, ten hormonai, bet jeigu mes daug dirbam ir nieko savo nedarom, mūsų organizmas priešinasi šitiem beprasmiam veiksmam. Kam man rizikuoti, jeigu aš nieko savo negausiu? Vertybės įvairios. Statusas, pinigai, Rolexai, pilna troba, čia ne problema. Įvairūs dalykai yra. Aš kalbu apie normalius žmonės, ne kažkokius ten, ne, iškrypėlius. Jo, bet tiesiog, jokių problemų, viskas tinka. Bet jeigu tu negauni, ką tu nori, tavo organizmas priešinsis visiškai didesniam uždarbiui. Todėl, kad tu vis tiek atneši namo. Tau nieko nepriklausys. Ir jūs žinote tokių tikrai vyrų, kurie dirba arę ir jie mažai uždirba. Bet jie nieko neturi. Jie neturi hobių, jie negali sau leisti, nieko, jis turi tarnauti šeimai. Suprantat? Tarnystė šeimai yra kažkoks procentas vyro, kaip ir moters. Tik procentas gyvenimo, o ne visas gyvenimas. Kaip ir karjera ne visas gyvenimas. Suprantat? Ir va čia aš kalbu, man tik įdomu iš to, kas iš to gausis. Aš nieko nekritikuoju, gyvena kiekvienas kaip nori. Bet mes kalbame apie kažkokius pasiekimus, iš manęs galima ką išgirsti. Pasiekimai, rezultatas, progresas. Ir aš kalbu tik iš tokio konteksto. Ir čia labai svarbus dalykai. Nepasiklyskite, draugai, jeigu jūs tokie kaip aš. Jo, ir tada bus ir laimė šeimoje, ir pilna troba, ir moterį liks ten iš jūsų laiko 10%, bet bus tiek, kiek daugiau nesuskirsit 100%. Nusivaizduokit, vyras skiria 100% šeimai, bet uždirba pusantro gabalo. Ir vyras skiria 10%, bet uždirba 100 štukų, ne? Visada bus daugiau. Kodėl? Tu, kad kur energija, kur fokusas, ten rezultatas. Čia todėl čia tokie du dalykai. Labai įdomus. Labai įdomus. Ir jie, tokie svarbus, sakykime. Tai va. Todėl atsargiai. Ir žinot, kaip yra. Problema kur? Moteris nėra tikrai kvailos. Moteris ne, bet mes kaip visi žmonės čia be lyčių, mes norim būti laimingi, o laimingi mes pagal savo vertybės. Vertybės kokios? Kaip mama auklės, suras normalų vyrą, vyras turi būti, namie, čia nešti šeimą, tai mus formavo. Ir mes norim, nenorim, toliau atsiranda pardavėjų tokio oro mokymų ir jie sako, va taip, tai aišku, moterį malonu išgirsti, kad jinai teisi, jo strategija yra gera, va yra guru, yra patvirtina viskas ir galvotis manipulacijas, kad taip, ir bando įtikinti, paduoti šitą idėją, kuri neturi jokios logikos. Jokios logikos. Jokios. Suprantat, tai va šitas dalykas, labai svarbus. Toliau, dar tokį trečią dadursiu. Čia toks kažkoks vakarinis įkvėpimas. Tai yra dar toks dalykas. Aš labai mėgstu paprastai, stengiuosi paprastumą rasti sudėtingose dalykuose. Žiūrėkite. Visi santykiai, imkim vyrą, moterį, pora, ne ten. Bet ir čia versle visur reikia suprasti tokie dalykai. Taip, jau žino vėl mokslas, aš noriu iš manipuliacijų išvesti. Yra mokslas, hormonai, jau įrodė, tas įsimylėjimas praeina, nes hormonai mūsų suveda, reiškia, mes toli genetiškai. Toli nuo antros pusės, kuo toliau, reiškia, atitinkamai nebus kraujomaišos ir, gims sveiki palikuoniai, todėl mes patingam. Toliau, mums patinka tipažas, dažniausiai panašus į mūsų mamą, sesę vyresnę ar kaimynę kokią, tas, kas užfiksuota 5-6 metų, kaip berniukas, nuo vyriškos pusės, moterį irgi mergaitė taip pat. Užfiksuotas kažkoks objektas ir mūsų, mes vadinam kaip mūsų tipo, ten moteris arba vyras, ne, mūsų tipo. Mūsų panašiai, nebūna, kad mūsų skirtingi. Jo, aišku, būna įvairiai statusas. Gali būti išvaizda, ne? Gali būti visaip. Bet, aš kalbu, tarkime, po išvaizdą. Kas tau gražus? Va. Ir atitinkamai dabar jau mokslas įrodė, kad, reiškia, yra hormonalinis fonas, jis keičiasi, įsimylėjimas taip sukilusi hormonai, dopaminai, endorfinai, jie mums užtemdo akis, sakykime, ir mes ten įsimylim, bla, bla, bla. Ir čia fiziologija aiški. Jo, po to yra 3 metai, plus minus, tam laiku, kad pagimdyti vaikus, jeigu nepagimdyti, viso gero, viskas pasibaigia. Tai yra gamta jau mums nepadeda būti kartu.
nepadeda būti kartu. Gamta, bet ne psichologija. Nu, tarkim, mūsų, reiškia, tokia, kur mes išaugom šitą visuomenį ir sociumą. Gamta viskas, jinai pasibaigia. Sako, tai va, tai žmonės kodėl paskui toliau gyvena, ir nelaimingi. Todėl, kad jau yra vaikai, buitys, kreditai, leasingai, ne, ir jie gyvena toliau. Ir va tas toliau mane domina. Nes čia tai ką aš jums pasakysiu. Emocijos sukilo, viskas fainai, smagu. O po to mes jau, nemokam ale dirbti. Bet kad dirbti reikia žinoti su kuo. Žiūrėkite. Statistikams duosiu, iškrisit iš batų. Labai fainai, štai, kad dariau analizę. Čia aš pats taip darau, tai žinot, galiu klysti. O čia tik mano nuomonė, aišku, be abejo. Nes ne visko, ką aš pasakoju, tiesiog yra pamatuota. Ir reiškia taip. Jeigu jūs 3 metus ir skiriatės, tai okei. Tarkim, hormonai praėjo, jūs toliau dirbti nenorite, aš pasakysiu, kaip įdomiai gaunasi. Bet jeigu jūs kartu 5 metai, 7 ir 10, jūs antro žmogaus tokio jau neištekėsit ir nevesit. Jeigu jūs įskirsit po 5, 7, 10 metų viskas. Nesvarbu, kad jūs ištekėjot ar apsiženijot 20 ir jūs tik 30, jūs jau negalėsit. Nebent jūs per logiką vadovausitės, reikia, tiesiog po tokie dalykai, ne? Šiaip neįmanoma, pasakysiu kodėl. Žiūrėkite. 3 metai praėjo, plius minus, tam hormonai, tada viskas. Gerai, jeigu jūs ramesnis žmogus, nelabai ten koks prerogatyvus, paprastesnis, poreikiai mažesni, jūs galite tiesiog gyventi, tiesiog tikrai laimingą gyvenimą, tokį paprastą. Bet jeigu tokie žmonės dabar dažniausiai pasiutę, aš kalbu, dabar netaikau, tai ten, tarkim, pensininkam jo nesupykit, ne, taikau, šiuolaikiškam žmogui, 30 metų, 25 metų ir taip toliau. Ten mūsų ateitys ar dabartys. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Jeigu 3 metus jūs laiko hormonai, instinktai, o po to jūs laiko tiek, kiek žmogus patenkina jūsų poreikį. Suprantat? Žiūrėkit, kaip įdomiai. Tai kuo ilgiau jūs kartu, reiškia, tuo daugiau atitikimas poreikių yra. Ir jeigu jūs ten 5, 7, 10 metų kartu, pas jūs atitikimas bus 90. Bet problema tame, tai dažniausiai, aišku, tai būna per moteris, nes vyrai yra kitokie. Fokusuojasi moteris į ką? Į tos 10%. Moteris, iniciatorius skyrybų dažniausiai būna, žinot šito. Neištikimybė didesnė moterų yra, yra statistika. Čia aš jau nesugalvoju, čia yra statistika. Ir, reiškia, 90% pas jūs atitikimo. Ko ieško paskui moteris? Vyrai irgi apie tai galvoja, bet jie kitaip masto, biškai mes tingesni tuo atveju. Galvoja, kad reikia tos 10% surasti. Ir jis įskiria, ir suranda tos 10%, kurio trūko ten. Bet 90 nebus niekada. Tiesiog bus 10, bus 20, bus 30, bet nebus. Kodėl? Kad neišbūsit niekada su žmogum šalia. Ir tai ir partnerystė versle, visų. Draugai taip pat, ne? Neišbūsit niekada daug metų, jeigu nebus tas praktiškai 100% poreikių patenkinimas. Nes jau po 3 metų hormonai neveikia. Reiškia, pas jūs tinka ten skonis, stilius, mąstymas, nežinau, ten jokas, ten daug dalykų jūs, wow. Bet problema pa žmogui, kad jis suknistus tos 10-15%, kuris, o mes nėra idealių, ne? Ir mes plius emociškai, kaip pas tą vyrą, tokia žmona man būtų, ne? O moteris kaip, ten tai normalus vyras, o ne tu. Bet tu ten 10 metų kartu. Ne, pagaunat. Ir čia jau reikia save valdyti. Ir nereikia čia žaisti jokių žaidimų, ten santykiai, darbas, taip toliau. Yra konkretu. Jeigu jūs greitai įsiskiriat, tai viskas. Kiti net ir nesugeba išdraugauti, nes net nesurado to žmogaus. Dažniausiai ten susimeta su kažko ten pakelių gyvenime. Net neturi jėgos ieškoti, eiti gatvėje, pamatyti ir susipažinti, nes yra trauka. Nes ten, kur kažkur gyvenime toj genty, mes dažniausiai, suprantat, nebūna mūsiškių. Tai čia tiesiog daugiau loginis toks dalykas. Okei, pripratau, čia mes mokyklų mokinamės, okei. Nesakau apie visus, kalbu statistiškai. Tai va, čia toks labai įdomus išvados tokie ir pastebėjimai. Tai va, tai tikiuosi, tokiam temom ir visokiom galim kalbėti. Ok? Tada eina prie jūsų klausimų. Taip, kas pirmas, kas antras, kas koks.